atskris lydima mūsų karo aviacijos lėktuvų. Deja gaila, kad atskrido tik tai lydima devynių mūsų karo aviacijos lėktuvų, bet jau tai buvo vokiškas lėktuvas, tik tai su jų palaikais. Taigi pakėlėsiu virš mūsų lėktuvas Lituanika. Lituanika lydi du lėktuvai Bekasai ir vienas, jeigu čia teisingas, simbolinis istorinės Lituanikos skrydis. Po šio skrydžio jį skrenda į Kauną aviacijos muziejų ir amžinam saugojimui bus pervežta į saugojimo salę, vėl sumontuota. Ir jau visi jūs, jūsų vaikai ir jūsų anūkai ją galės tik pamatyti ir gal pačiupinėti, bet ko gero unikalus eksponatas, kad net prie jo bus turbūt užrašas. Rankomis prašome neliesti. Taip kad šis Lituanikos skrydis yra ypatingas skrydis. Ypatingas skrydis tiek pačiam lėktuvui. Atleiskit, aš kaip pilotas. Vis dėlto ji labai tiksliai atkartoja tikrosios Lituanikos Galanka Pacemaker, reiškia toks buvo jos fabrikinis pavadinimas. Darius ir Girėnas prieš skrisdami į Lietuvą ir pačią Galanką šiek tiek perdirbo, jos sparnus pailgino, kabiną paplatino ir paaukštino, tikrai sakant, galbūt daugiau paaukštino negu paplatino. Ir kad ten būtų galima įdėti milžinišką kuro vaką. Susižavėjimą tavo pagamintų atkurtų lėktuvų Lituanika, tai manau, kad tau būtų dvigubai smagiau skristi. Lituanika nuskrenda dabar ant pirmosios Lietuvoje ir labai ant nedaugelio pasaulyje pirminio sklandymo mokymo mokyklų, Nido sklandymo mokyklos, štai jis praskrido netoli tos sklandytojų kopos, o tolsta kaip tik dabar, o jisai vis dėlto matosi, kad ten dar nori prieš vėją trupučiuką pasisukti, taip ir jis jau dabar iš esmės jau kažkur tai maždaug ties sklandytojų kopa ir yra. Jis labai ten toli skrist negali, kadangi jau iš Rusijos federacijos pusės, iš Kaliningrado pusės gali pakilti koks nors naikintuvėkas, taip jau ne visai galbūt draugiškai nusiteikęs. Na taip, bet ten viskas yra perspėta, suderinta, taip jau manau, kad mūsų kaimynai mūsų šventės neturėtų mums sugadinti. Svarbu tik tai, kad laikytis pasienio režimo reikalavimų, nekirsti valstybinės sienos nereglamentuotai ir viskas turėtų būti tvarkoje. Aš taip pat sakau su dideliu gailesčiu, sakau, kad iš esmės perdirbto lėktuvo garsų jau nebegirdėsiu, kadangi muziejuje jo niekas jau neužvedinės variklio, jau jis stovės tik tai kaip labai garbingas eksponatas. Tarp kitų Kauno aviacijos muziejų jam yra skirta išvis.